Sveiki, mano vardas yra Monika, sveikinuosi su jumis pirmoje Gerber Akumark programos kursų pamokoje, kuri yra viešai prieinama YouTube platformoje Mokusiuti kanale. Jeigu dar to nepadarėte, tai prašau prenumeruoti kanalą, spausti patinka, komentuoti, nes tikiuosi, kad jūsų užduodami klausimai mane paskatins dažniau įrašinėti turinį į YouTube kanalą. Sveikinusi su jumis iš Mokusiuti studijos, apsistačiusi ploteriais. Ir šiandien mes pakalbėsime apie Gerber Akumark privalumus ir šių kursų programą, o pabaigoje parodysiu jau konkrečiai, kaip atrodo programa ir ką su ja mes galime nuveikti. Taigi, šiek tiek apie mane. Aš esu drabužių konstruktorė, dirbu ją 15 metų. Konstravau tiek gamybai, tiek individualiai. Parašinėjau produktus nuo modelio sukūrimo iki paleidimo gamybai. Šiuo metu konstruoju tik tai 2 klientams pastoviems, o visą savo laiką skiriu skaitmeninių lekalų kūrimui ir jų pardavimui. Tai tie, kurie seka Mokusiuti Facebook puslapį, mato mano progresą, mato mano failus ir pasisekimus ir kaip tai lengva arba nelengva daryti. Bet šiandien noriu paskatinti jūs ir galbūt ši pamoka jūs paskatins eiti skaitmenizacijos link, tai yra išmokti kažką naujo ir iki šiol aš šios kursus vedžiau tik tai individualiai Vilniuje, tačiau jūsų žinutės paskatino mane įrašyti šį nuotolinį kursą tam, kad ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje gyvenantys galėtų mokytis šios programos ir ją įvaldyti. Taigi Gerber yra viena plačiausiai pasaulyje naudojamų programų. Prieš kelis metus ją įsigijo Lektra, todėl kaip ir turėčiau ją vadinti kaip ir Lektra Gerber, bet tiesiog apsistokim, kad Lektra turi savo atskirą konstravimo programą, o Gerberis yra kaip atskira to šaka, einanti vis tiek savo ir palaikanti savo programą. Taigi šiuo metu programų, kuriomis galime dirbti skaitmeniniu būdu, tai yra kompiuteriu, yra jų daug. Mano minėta Lektra, Gerberis, Optitexas, Comtensas, Assist ir labai sparčiai populiarėjanti Claude 3D programa, kuri savyje jau turi ir 3D modeliavimą, tai yra 2D lekalus, kuriuos konstruojame vietoje, galime modeliuoti irgi 3D, iš karto 3D vaizdu, atlikti tam tikrus pakeitimus ir taip toliau. Tarp Gerberio ir tarp Clo programų esančius skirtumus, privalumus ir trūkumus aš rašiau savo Mokusiuti Facebook paskyroje, todėl tikrai galite nueiti ten ir pasiskaityti. Jeigu kyla kažkokių tam tikrų klausimų, taip pat juos galite užduoti. Bet pagrindinis dalykas kol kas su Clo 3D programa yra ta, kad iš tikrųjų yra ji dar kol kas yra ne tiek išvystyta, kad galėtume mes ją naudoti gamyboje pastoviai. Todėl įmonėse, kurios, sakykime, jau turi Clo 3D programą ir naudoja ją lekalų vizualizacijoms daryti, tai visgi lekalus konstruoja su konstravimui skirtomis programomis, tai ir galbūt Gerberiu, galbūt Assist arba taip toliau, paruoštus modelius eksportuoja į Clo 3D programą, tai yra lekalus, ir tik tai tuomet atlieka primatavimus ir vizualizacijas. Tai visgi dar kol kas to išdirbto proceso, kad pilnai galėtų gamybinės įmonės naudotis Clo 3D programa nėra. Aš irgi taip pat Clo 3D programos pilnai savo darbe nenaudoju. Galbūt tas pokytis ateis greitai, bet aš tiesiog esu vis dar įpratusi ir tikrai tikiu, kad dar jiems reikia programeriams šiek tiek pasitempti, kad programa ta būtų patogesnė dirbantiems profesionaliau, ar ne, negu kad dizaineriams, kuriems iš tikrųjų, kalbant apie dizainerius, tai Clo 3D programa yra tikrai
vizualiai patraukli, nes galima iš karto matyti galutinį gaminio pasiūtą vaizdą. Kiek tas susimuliuotas vaizdas atitinka realybę ir pasiuvus pradinį pavyzdį atitinka, tai visgi kiek įmonių patirtis parodė, tai tikrai tas skirtumas dar šiek tiek yra ir pilnai pasitikėti Claude 3D programa negalim. Taigi šie kursai, kam yra skirti, tai kadangi visą mokymosi procesą, tai yra praktinių darbų aprašus visus dariau pati, tai kursai iš tikrųjų gali būti skirti tiek pradedantiesiems, kurie visiškai neturi siuvimo patirties, konstravimo patirties, bet nori eiti tuo keliu ir pradėti tai daryti ne nuo konstravimo rankomis, o konstravimo kompiuteriu. Taip pat gali būti pritaikoma siuvantiems, kurie norėtų pereiti, turi supratimą technologijoje ar ne, lekalus moka skaityti, bet nori pereiti į konstravimą kaip dalyką ir išmokti tai daryti kompiuteriu. Lygiai taip pat tinkamas kursas yra profesionaliai konstruojantiems rankomis, tik iš karto sakau, kad programa palengvina darbą, tai yra palengvina modeliavimo principus, palengvina dauginamą dydžiais išklotinių dėliojimą, tai yra viskas sistemizuota, žymiai paprasčiau ir greičiau atliekama. Tai ką mes turėtume labiausiai vertinti, tai yra savo laiką ir kompiuterinės programos tai padeda daryti. Apie programos įsigijimą, programa iš tikrųjų kainuoja, šiuo metu jie taiko mėnesinės prenumeratas naudotojams. Aš turiu 13 versiją, kuri nuo pokyčio, kai keitėsi programa į 9 versiją, iš 8 į 9, tai vizualiai iki dabar programa nesikeičia, atsiranda tik tai tam tikri papildomi dalykai. Aš neturiu 3D modelio, kurį taip pat Gerberis irgi turi, jis yra mokamas, tačiau aš gamyboje ir lekalams gaminti man jų nereikia, nes aš tiesiog dar kol kas manau, kad geriausia yra pasiūti vis tiek pirminį pavyzdį. Jeigu noriu patikrinti kažkokią konstrukciją, tai aš tiesiog eksportuojuosi ir tai pasižiūriu Claude programoje, Claude 3D. Mes esam lietuviai išmanus ir tikrai žinau, kad programą daug kas Lietuvoje turi, bet nemoka ją naudotis. Kursas sudarytas su praktiniais darbais, tai yra nuo pradžios pereisime lekalų, tai yra bazinių konstrukcijų konstravimą, lekalų sugeneravimą, gradavimą arba kitaip dauginimą dydžiais. Tuomet sukursime modelio lentelę, sukursime orderio lentelę ir sugeneruosime išklotinę, kurią išdėlioję jau jūs galėsite spausdinti su šiuo ploteriu išklotinę gamybai. Apžvelgsiu visus niuansus, tai šitą kelią praeisime su tiesaus silueto sijono konstrukcija. Toliau imsime petinio gaminio konstrukciją palaidinės, kurią modeliuosime tam tikrus variantus, papėtes, kišenes, pokraščius, sagas dėsime ir taip toliau. Taigi kursas logikos konstravime galbūt ir nelabai yra, todėl kad konstruojant popieriuje viską mes padarytume žymiai greičiau, bet kad parodyčiau, kaip kiekviena funkcija veikia, reikia kartais sukurti tam tikrą palankę situaciją tai funkcijai įgyvendinti. Ir dėl to tas konstravimas šiek tiek gali atrodyti iš ne tos pusės, kaip ir reikėtų, nes viską galima padaryti žymiai greičiau. Dar noriu pasakyti, kad Gerberio Kumar programa yra labai plati. Gamyboje, jeigu įmonė yra labai didelė, tai programa gali dirbti 4-5 skirtingi žmonės. Pavyzdžiui, vienas gali tik tai konstruoti, antras gali tik tai dauginti dydžiais, trečias gali sudarinėti orderio lenteles, bet visiškai neturėti supratimo apie konstravimą ir modeliavimą. Ketvirtas žmogus gali tik dėlioti išklotines ir užsiimti spausdinimo galbūt gamybai. Dar vienas žmogus gali būti vadybininkas, kuris dirbantis su gamybiniais procesais, seka likučius, todėl kad yra įskiepis, kuris gali sekti sandėlį, likučius, furnitūras, kiek kokiam modeliui reikia medžiagų.
ir taip toliau. Tai iš tikrųjų programa yra labai labai plati, ji naudojama tiek baldų pramoniai, tiek automobilių pramoniai, bet pagrinde tai naudojama yra drabužių gamyboje, automatinio išdėliojimo ir 3D modelio programoje aš neturiu, todėl kad jie papildomai kainuoja. Tačiau skirtingai negu kitose programuose, šioje mano programoje 13 versijoje jau yra integruotas importo eksporto modelis, dėl to man jo papildomai įsigyti nereikia. Žinau, kad tie, kurie naudojasi programa namuose, šios visus įskiepius turi. Taigi turbūt, kad šiek tiek papasakau apie programą, taigi keliaukime ir pasižiūrėkime, kaip jie atrodo. Pagrindinės programos ikonėlės yra 3, tai yra AccuMark Explorer, Pattern Design ir Easy Marking. Pirmiausia, pažvelkime AccuMark Explorer, tai yra pagrindinis langas. Gerberis, skirtingai negu kitos programos, užima tam tikrą dalį kietajame diske, tai yra, kad negalima lekalų, detalių, papildomų kažkokių išsaugoti ant desktopo. Tai yra, kad tai yra sistema, kuri užima tam tikrą dalį jūsų diske, o failai turi būti importuojami arba eksportuojami, va čia yra 2 ikonėlės, zipo pagalba, tai yra suspaustų failų pagalba. Naudojamas AccuMark Explorer yra taip, kaip duomenų kaupykla, tai yra visa jūsų informacija yra čia. Sukūrus pagrindinį savo folderiuką, tai yra ten, kur laikoma informacija, atsiranda papildomos parametrų lentelės, kurias mes aptarsime irgi kurso metu. Viskas ganėtinai yra intuityvu, viskas labai panašiai kaip ir Windowsuose, ar ne? Noriu iš karto pabrėžti, kad Gerber programa veikia tik tai Windows operaciniai sistemai, iOS galimybės instaliuoti neturi. Žinoma, galima ten instaliuoti papildomą programą, kuri turi Windowsus ir tada instaliuoti Gerberį, bet aš kadangi turiu Windowsinį kompiuterį, šiaip mielai aš jo atsisakyčiau, bet kadangi programa yra jame, tenka susitaikyti ir dirbti su tuo. Taigi, ganėtinai viskas intuityvu, turime irgi failą su papildomais nustatymais, turime home puslapį, kuriame galime importuoti, eksportuoti formatus, galime kopijuoti, iškirpti detalės, pasiekti šiukšlių dėžę. Proceso tabe galime išsikviesti programas, tą pačią Pattern Design, Grade Rule, tai yra, kuris susijusi su detalių gradavimu. Šitos 2 opcijos yra skirtos skaitmenuokliui, tai yra digitizeriui. AccuScanas yra papildoma Gerberio funkcija, tai yra, kaip čia, net ne funkcija, tai yra papildomas įrenginys, kuris nuskanuoja popierinius lekalus fotografiją. Tai yra uždedama skaitmeninė lenta ant sienos, ant jos yra dedamas popierinis lekalas, tam tikru atstumu yra statomas fotoaparatas ir juo nufotografuojamas lekalas, kuris atsiduria kompiuteryje, todėl kad lekalas uždengia tam tikrą dalį tos interaktyvios lentos ir taip kompiuteris supranta jūsų detalės kontūrą. Tai apie tai papasakoju, bet šito dalyko neturiu. O order ir marking potėmiai galime išsikviesti mūsų jau mano rodytą Easy Marking programėlę, tai yra skirta išklotinių dėliojimui. Tam tikrų funkcijų aš jums iš tikrųjų net neminėsiu, nes jeigu jos yra skirtos masiniai gamybai, tai tiesiog aš turiu susikūrusi labai daug įvairių folderiukų pagal užsakovą, pagal moterims, vyrams, vaikams, galbūt pagal drabužio tipą, švarkai, turiu atskirą folderiuką bazėms, turiu atskirus folderiukus, kurie yra skirti tik digitizeriui, nes irgi taip pat skaitmenizuoju lekalus.
Tai taip, kad kuo iš anksčiau įprasite optimizuoti savo darbą, to jums bus paprasčiau atrasti, kas kur yra padėta ir žymiai paprasčiau naviguoti tarp programų. Tai aš jau esu susikūrusi naują kursų folderiuką, kai čia atsiras lekalai, kurių kol kas mes jų neturime, paspaudus ant jų užėjus, o čia matysis to lekalo parodomasis vaizdas, tai yra preview, matysis siūlių užlaidos ir taip toliau. Pavyzdžiui, paspaudus va šitaip matysis siūlių užlaidos uždėtos, metmenų kryptis, lekalo kontūras, dauginimo taškai ir taip toliau. Ir dar ką jums čia reikia žinoti, kad dar papildomų funkcijų galime rasti paspaudus dešiniu pilies klavišu ant programos ir užvedus ant new dar rasti papildomas lenteles, kurias praktinių darbų eigoje mes naudosime. Toliau antroji ikonėlė, mano rodyta, tai yra Pattern Design programa. Joje atlieku visus konstravimo darbus, tai yra nuo konstravimo, modeliavimo ir gradavimo, siūlių uždėjimo, tai yra pusę darbo paruošimo gamybai. Čia ganėtinai viskas vyksta intuityviai, irgi dauguma dalykų kartojasi kaip ir prieš tai mūsų matytoje programoje Akumark Explorer. Taip pat turime file tabą. Sakau iš karto, kad didžiąją dalį dalykų pavadinimų, funkcijų neverčiu į lietuvių kalbą, tai yra, kadangi mes naudojamės anglišką programą, dėl to anglų kalba programa, dėl to ir funkcijas įvardinsiu irgi lygiai taip pat angliškai. Tai yra, jeigu mes kažką kuriame, tai yra create, tai jeigu kuriame tašką, tai viskas, kas yra susiję funkcijos, bus čia, šioj grupiai. Jeigu mes kuriame įkirpį, tai yra notch, tai viskas, kas susiję su įkirpio kūrimu, bus čia, kas su linija susiję, tai bus viskas čia. Galime parašyti tam tikrą tekstą, kas bus susiję su detalės kūrimu, tai bus viskas šitoje grupėje, visos funkcijos. Taigi, jeigu kažką kuriame, tai yra create, jeigu kažką keičiame, tai yra kažkokia informacija apie tašką, įkirpį, liniją ir taip toliau. Ir turėsime šitą funkcijų grupę. Jeigu kažką norėsime pasirinkti, naudosime šią. Tam tikri nustatymai irgi čia, apie juos vėliau papasakosiu. Jeigu norime keisti mūsų darbalaukio vaizdą ir tam visus kitus nustatymus, ką mes jau darysime kitoje pamokoje, keisime čia. Ką norime modifikuoti, tai yra tai, ką sukūrėme, galime keisti su edit tabe. Jeigu norime kažką modifikuoti, einame į modify. Čia galime kažką ištrinti, keisti, modifikuoti tašką, keisti įkirpį, bet jie jau turi būti sukurti. Keisti liniją, irgi jau sukurta linija, ir lygiai taip pat atlikti veiksmus jau su sukurtomis detalėmis. Advanced funkcijoje, tai yra kitas lygis, mes jau atliekame tam tikrus modeliavimus ir taip toliau. Galime tikrinti, kaip mūsų lekalai keičiasi. Galime nustatyti susitraukimo arba išsitempimo procentus lekaluose. Galime uždėti siūlių užlaidas, tai yra seam grupė. Taip pat sukurti kampus siūlėms. Dart skirsnyje galime, dart yra įsiuvas, tai galime atlikti visus veiksmus su įsiuvais. Fullness tai yra plėtiniai, kaip galime modeliuojant, tai čia praktiškai, kad advanced funkcija yra modeliavimui skirta, ne? Tai fullness yra plėtiniams, raukiniams atlikti, sukurti. Pleats yra skirsnis skirtas klostėms. Tai yra vienpusiai, dvipusiai klostėjai sukurti.
tai irgi šitos funkcijas visas praeisim. Tuomet, kai kažką sukuriam, modifikuojam, išmodeliuojam advanced skirsnyje, naudojam šitas funkcijas, yra dar vienas skirsnis verify. Verify tai yra tikrinti, tai galime patikrinti detalių ilgius, rankovių siūlių ilgius, galime detalės siuvimo siūlės sutapatinti tarp detalių, galime matuoti perimetro liniją nuo vieno taško iki kito, ilgių ir taip toliau. Toliau dar vienas tabas skirsnis yra grade, tai čia jau irgi apie dydžių dauginimą, tai irgi ganėtinai viskas intuityvu, tai yra sukurtiems lekalams ir jau išmodeliuotiems arba neišmodeliuotiems, įvairių situacijų būna, priskiriame dydžių lentelę, kurią irgi susikursime praktinėme darbe, galėsime pasižiūrėti, kokius dydžius turi detalės, galėsime tos dydžius keisti, priskirti bazinį dydį arba jį nukopijuoti kitu dydžiu. Taip pat galime modifikuoti, keisti dydžių dauginimą, tai yra sukurti taisyklės kiekvienam taškui. Taip pat galime modifikuoti ir taip pat galime matuoti prie measure skirsnio, tai yra jau nebe, nes measure yra prie verify lygiai taip pat, bet verify mes naudojame, kai pačios detalės bazinio dydžio kontūram arba plotį arba ilgį norime išmatuoti, o prie grade dauginimo funkcijų esantis measure skirsnis yra skirtas jau siūlės pokyčiui pamatuoti per visus dydžius. Tai tuomet galime pasirinkti, sakykime, 2 linijų ilgius ir pamatyti skirtumą tarp jų ir pamatyti tarpdydinį skirtumą 100 milimetro dalimis. Tai tam yra skirtas measure, tiesiog reikia įprasti ir nepasimesti. Wizard, tai aš šitos dalies apskritai niekada nenaudoju. Draft, tai leidžia piešti ant detalių arba naudoti skaitmenavimo lentą, kurį įpratę piešti yra su pieštukais, gali būti pritaikoma ir tai. Image, tai kad aš galiu tam tikrą paveikslėlį uždėti aplikaciją, galbūt logotipą, uždėti ant detalės, kad matytųsi, kurioje vietoje turėtų būti prisiūta. Šios funkcijos aš nenaudoju, jeigu man reikia pažymėti kažkokią tai, sakykime, kaip čia pasakyti, jeigu man reikia pasižymėti kažkokią tai vietą, kurioje aš noriu, kad būtų mano logotipas, aš tiesiog tai pažymiu tam tikrą liniją ant lekalo papildomai ir užrašau, kad būtų aišku siuvėjai, kaip susiūti. Ir paskutinis yra view. Šį tabą aš naudoju. Tai tam, kad pamatyčiau, pavyzdžiui, vidinius taškus esančius detalėje, kad pamatyčiau esančias siūlių užlaidas ant detalių, tai išjungsiu, kad matyčiau esančias siūlių užlaidas ant detalių, kad matyčiau, ar mano detalė, kad jeigu mano detalė yra veidrodinė, kad galėčiau aš ją pamatyti pilnai išskleistą. Taigi čia irgi papildomų funkcijų yra. Taigi kaip praeiti tą visą kelią nuo kūrybos, nuo detalės kūrimo, modifikavimo, modeliavimo, tikrinimo linijų ilgių, dauginimo dydžiais. Mes praeisime per visus praktinius darbus. Ir dabar paskutinė yra programa iš tų 3 mums reikalingų konstravimui, tai yra Easy Marking, tai yra išklotinių dėliojimo programa.
kurioje dėliojamos išklotinės pagal mūsų užduotą plotį reikalingas spausdinimui. Taip pat yra matomas naudingumo koeficientas, parodysiu, kaip dėlioti detalės, kaip keisti detalių kryptį, paaiškinsiu, kada apsimoka dėti visas detalės, kada ne visas. Galime detalės turėti pusinės, galime detalės turėti išskleistas, kur matome visus dydžius ir lygiai irgi taip pat intuityviai turime nustatymus detalėms, turime tam tikrus nustatymus išklotinėms funkcijas, tam tikras funkcijas reikalingas, sakykime, uždėti brūkšnykštį išklotinės pabaigoje. Taip, šitos funkcijos advanced, tai aš net ir nelabai naudoju, nes niekada man nėra prireikę, kad aš turėčiau, kad man reikėtų detalę perkirpti į dvi dalis. Dar vienas dalykas, kad irgi pastebėjau, kad užvedus ant tam tikros funkcijos matosi detalių funkcijos pavadinimas anglų kalba. Tai irgi šiek tiek padeda gaudytis programoje. Taigi apžvelgėm programą, Gerber programą, apžvelgėm kursų programą, šiek tiek papasakojau. Jeigu turite klausimų, kaip ir minėjau, rašykite komentaruose ir kviečiu žengti su manimi skaitmenizacijos keliu ir išmokti konstravimo kompiuteriu. Iki!